Labas visiems, labas vakaras. Kaip ir žadėjau, mes čia 19 val. Šiek tiek vėliau ir šiandien tokia įdomi tema. Jau laida numeris 34, laikas greit bėga ir, kaip šis taip netvarkingai atrodo, be šlypso. Labas dar kartą, kaip matot, kaip girdit. Taip, kol kas nebuvo Gediminai vaizdo, bet dabar turėtų būti. Todėl, jeigu viskas ok, uždėkit pliusiuką, būsiu dėkingas. Taigi, šiandien pas mus 9 diena ir 9 kartas, 9 laida apie santykius. Kai visada pakartosiu šiek tiek apie santykius plačiaja tą prasme. O, puikiai, viskas, ačiū draugai. Plačiaja ta prasme, ne tik tai vyras moteris, ne tik tai vaikučiai, tėvai, seneliai ir taip toliau. Mesgi santykį turime su viskom, tai yra su darbu, santykį su savimi, su pašaliniai žmonėmis, su praeiviais, su kaimynais. Tai irgi santykis ir tas santykis, aišku, mes norėtume, kad jis būtų puikus. Svarbiausias santykis, be abejo, prasideda startas tų gerų santykių, tai yra su savimi, kai aš suturiu gerai, suprantu, koks aš. Artimieji šeima, tai irgi taip pat mus labai motyvuoja arba demotyvuoja. Taigi, 9 tokia laida, bendras skaičius pravestų laidų 34. Man visada patiko dideli skaičiai, laukiu, kada bus tai 100 arba 200, žinot, turiu tokį savo planelį iki naujų metų, 500 naujų video, prasmingų, gilių, ilgų, nors nesusilaikau kartais po kokiu nors tokiu paliesti tokių jautrių temų, 5 minutės 10, man tai patinka, nežinau, kad tai lengvai žiūrisi, gerai susižiūri ir duoda to peno. Taigi, dar kartą visi sveiki ir važiuojam. Galite rašyti savo klausimus, aš gal tos klausimus ir pas mane čia komanda yra sukūrus be abejo ir Skype ir taip toliau, taip toliau. Ir be abejo, turiu šiandien dar daug nemažai klausimų, kurie galbūt bus į tėmą. Šiam kartui. Tai pažiūrėsim. Tiem buvo tokių, bet manau, kad viskas iš eigos. Taigi, gerai, viskas tokiai. Važiuojam. Kažkaip visada žinot, dažnai kalbu, tai gal kad kitas kažkas iš jūsų galvoja, kad aš nepastebiu, kaip aš dažnai kartuoju, žinot, tokį dalyką jokingą. Tai labai svarbu, tai svarbiausia, ne, aš dažnai kartuoju. O kas nesvarbu? Manau, kad viskas svarbu. Ir santykiuose taipogi su to pasauliu išoriniu, nes yra vidinis pasaulis, ne, santykis su savimi ir su išoriniu. Ir, nu, kas gali būti nesvarbu? Kas maistas, kurį tu valgai, nu svarbu, kad tas būtų skanus, sveikas, nežalotų mūsų kurtų. Ar tai svarbiausia vaikai, tai svarbu be abejo, bet ar mažiau svarbi tėvai? Ar svarbiausia ten pamaitinti vaikai ir laimingą šeimą, o aš ten jau tiek to pakentėsiu, ar tai galima lyginti? Ir tu man dažnai klausia, kas yra svarbu. Aš sakau, viskas. Viskas yra svarbu. Ir ypatingai svarbu būtent tos santykių taip tokio plotmėjai, nes mes saveikiaujam pastovi nuo latos. Ir jeigu jūs neliečiat to žmogaus, arba jūs jo nemato šalia, jūs apie jį galvojat, tai irgi santykis. Tai irgi santykis, ką jūs apie galvojat, koks pas jūs ryšys su jo. Pagalvokit dabar visi tokią testuką. Man labai tai patinka, aš labai kažkokius 3, 4, 5 metus labai tokia savigdana, man labai padėjo sutvarkyti santykius visus. Aš tiesiog padarydavau tokį prisiminimo tokį, nežinau net kaip pasakyti, tokį, kaip kokia nors man toks vaizdas, kad žinau, toks kaip ratas, kur gali kažką laimėti. Ir tiesiog, vat kas ateina į galvą, kažkoks draugas, klasiokas, grupiokas, verslo partneris, gal priešas, taip ne, kad kažkoks žmogus blogas, kuris nepadarė, kaip aš norėjau, tai turėjau, jūs jau blogas, priešas, nekenčiu jų. Ir aš išjausdavau savyje, koks pas mane santykis. Padarykit šitą pratimą, Brigita, ačiū už klausimą, atsakysiu būtinai, bet noriu tokią metodiką duoti. Padarykit tą pratimą, nes gerai, gal jums nepavyks atleisti ten priešų, draugų, arba ten jūs gal norite, kad jums atleistų ir suprastų, o ne bijote, nežinote, kaip prieiti prie to žmogaus. Nesvarbu,
Svarbiausia tai valdyti, kontroliuoti. Paskui jūs susitvarkysit. Suprantat, mane kai klausia, ar man pavyks vaikus išauklėti, išaugdyti tokius nu, gerai žmonėmis, tiesiog jo, su teisingu vertybėm. Aš sakau, pavyks. Kodėl? Sakau, žiūrėk, tu jį nori tą įsiaiškinti. Jeigu tu nori tai įsiaiškinti, taigi pavyks. Kai žmogus sako, oi, man nepavyks, nieko aš negaliu padaryti, tai jam taip. Arba jis sakys, ta, man čia viskas aišku, tai neįmanoma padaryti. Bet kai žmogus domisi, reiškia, pavyks. Todėl. Ir aš tai prisimindavau ir valydavau savo galvą, savo mintį, savo emocinę būseną keisdavau. Ten koks nors Jonas, Petras, Zigmas, ar ten kas nors Marytė, ten, ar nežinau, Petrytė. Ir žiūrėjau, koks santykis, kaip, ką aš jaučiu. Tai labai geras tokia treniruotė, toks treningas, ne toks praktikumas, pajusti, koks pas jų santykis, nes santykis gysi kur. Nu, kažkas sako galvoje, bet aš sakau, kad jisai čia. Todėl pabandykit vakare šiandien, da? Neikite kažkur, tai gal geras oras, jeigu jūs Lietuvoje, bet nu, galite reikti pasivaikščioti parke, galbūt gal vienas, nu, gal su šeima nesvarbu, bet skirkit to laiko, tai pabandyti, pažiūrėti. Ką jūs galvojat, ką jūs išjaučiat, ką, kaip pagalvojat apie tą žmogų, tai labai padeda suprasti. Ir tada, kai jūs suprantat, kad nėra taip, kaip jūs norite, tada jūs galite ieškoti sprendimų. Nu, įvairių. Ar save tvarkyti, ar paskambinti jam, ar dar susitikti. Tu tik jaučiat, žinot, būna jaučiasi tokia skola, įsipareigojimas, neatsidėkojo, pasielgiau kvailai. Gėda pripažinti. Pripažinkit pirmiausia savo. Niekam nesakykit. Savo pripažinkit. To užteks, nesgi tik tai to ir reikia. Ir todėl tai labai padeda. Nes iš tikrųjų mes atsakingi tik prieš save. Ir kažkas tas, kas netiki dievų, kad kažkas yra tokio, jisai, jeigu nesigilina metafiziką, jis nesigilina psichologiją, ne, psichosomatinius reiškinius, jisai nežino tada atsakymą, kodėl jis reaguoja į vienus įvykius vienaip, į kitus kitaip, arba į tokį panašų kitaip, ir jis tada belieka tikėti dievą, ar kažką tokio, karmą. Bet iš tikrųjų mes patys save sukūrėm. Mes patys nusprendžiam, kas yra mūsų vertybės, kokie mūsų lūkesčiai, koks mūsų tikėjimas, ką mes darome, kas mus džiugins, mes nusprendžiam. Mes nusprendžiam. Gi yra tokių dalykų, kurie jūs anksčiau džiugino, o dabar ne. Yra. Kodėl? Kas pasikeitė? Neprotų reikia atsakymą. Nu, tai aš išaugau, nesamą. Jūs tiesiog nusprendėte tai. Nusprendėte dėka aplinkos. Galima netokinką kokį pavyzdį pat paimti, pavyzdžiui, ten aš nevalgiau vaikystėje alyvogių, kyvių, ikrų. Dabar valgau. Ir man skanu. Tai kas dabar čia mano skonis? Ne, tiesiog aplinka tai darė, aš tą ir vat. Todėl nesakykite savo ne, nesakykite savo, kad jums nepavyks, nekaltinkit savęs, duokit savo laiko. Žmonės labai dažnai žaloja save, pasakysiu vieną puikų žalojimo savęs instrumentą. Norit pasakysiu, mes labai praversimus. Čia gal reikėtų net iškirpti ir padaryti atskirą komandą, ne jeigu, o pamatysit iškirpkit. Žmogus turi lūkesčius. Kai lūkesčiai netitinka jo norų, tai, ką jis įsivaizdavo, šiandien pas mus apie įvaizdį ir kas tai yra, ir ką jis įsivaizdavo, ko jis tikėjusi, jis be galo nusivylė. Tam jis, aišku, kaltina tos, kas nu, netitiko jų lūkesčių. Nors tai nekaip nesusiję su realybė gyvenime. Nu, nekaip nesusiję. Visiškai. Bet žinokit, čia dar nieko. Žmogus toks išratingas, kad jis sugeba įsivaizduoti save, nu, tarkim, pasilūkesčiai, kad jisai bus laimingas, stiprus, atsikels pats vienas rytoj 8 ryto, uždirb daug pinigų po mėnesio. Pats. Ir jis nesugeba atsikelti 8, nesugeba būti laimingu arba linksmu, ir jis nusivylė net ant savęs, projektuodamas, nu, projekciją tokia padaro, lūkesčius ant savęs. Nu, kaip sako, kaltina savęs. Tai jis sugeba net su savim nesugeba susitvarkyti. Iš to paskui, iš to gylio, kyla ten visokie kaltės jausmas, aš nevykėlis. Nelvykėlis, klausiu visų, pagal ką? Jūs ką dabar smirdat? Jūs nepavalgė? Pas jūs nešviečia, nežinau, elektra, šviesa namie? Jūs neturit interneto? Jūs neturit veiklos?
Kada jūs būt paskutinį kartą kažkur išėję pavalgyti? Tikriausiai vakar už vakar, tikrai šią savaitę. Tai kokie jūs nevykėliai? Bet kadangi jūsų vertybės ir jūsų lūkesčiai apie patį save yra kitokie, negu jie yra realybėj, jūs nusivėlėt, nes patys savo lūkesčių nepateisinat. Ir tada pasakykit man, ar tai nenori nieko žiais, ar tai neidiotiška, ar tai nekvaila, ar tai neabsurdiška. Kas su mumis atsitiko? Kada tai atsitiko su mumis? Jūs matėt vaiką 2 metų, kad jis kažko gėdėsi. Savo ne, pimpaliuko ar užpakaliuko. Jūs nematėt tokių dalykų, nes jis savo projektų tokių nedaro. Ašgi kultūringas, inteligentiškas, nepadarų. Ir tokį briedą mes priėmėm kaip gyvenimo normą. Ir mes netenkam savęs. Niekas nežino, kas jis yra. Niekas nežino. Daugiausia, ką mes apie save žinom, tai yra lytį, pilietybė, statusą, vedęs įsiskyręs ten kažkoks, specialybė, profesija, tai yra pareigos, ir kažkokius taip medalius ir ten regalijas, tai yra pasiekimus. Medalius, olimpinis čempionas. Bet kas aš esu? Gali jums užpūdinius smegenis, kad aš visą tai esu. Ne, ne. Tai mano rezultatas, pasiekmė manęs. Kaip profesija mano, yra pasiekmė manęs. Kas aš? Kas aš? Man reikia dažnai uždavinėti tokį klausimą. Aš retai uždavinėjau. Prisipažįstu, kad tikrai ne taip dažnai, kaip galbūt reikėtų. Bet žinokit, aš tikiuosi išmokau, tos projekcijos ant savęs nedaryti. Tarkim, kad man kažkas nepavyksta daugybė dalykų. Aš neturiu ant savęs pačio tokių, kad, o Dieve, aš nepateisinu savo lūkesčių ir taip toliau. Arba ant kitų žmonių. Niekas neprivalo atitikti mano lūkesčių. Niekas. Bet kas, ką jūs gali daryti, ką nori. Keiktis, spiaudytis, išduoti, apgauti, jūs gali daryti. Mano užduotis. Tai nedaleis ne jūs prievartauti, diktatūrą versti, kaltinti, gazdinti, o save. Aš turiu to sukurti savo gyvenimą tokią sistemą, kad mane niekas nepaveiktų. Ką daro? Dar duosiu, čia labai svarbu, čia santykiai, bet aš kaip žinot vyras, tai aš tokį rezultatą einu. Mažiau tos pojūčius mane atleiskit man, nežinau. Galėsit kada nors paprašyti mano žmonos, gal pamokins, kaip pojūčius kokius nors valdyti, emocijas. Man kažkaip to niekada nereikėjo. Žiūrėkite, duosiu pavyzdį. Suprantat, kad yra sistema ir yra statistika. Kad iš 100% žmonių 5% visada vagia. Visada voks. Voks. Natūra, prigimtys, aš to netikiu, bet suformavo aplinka. Gal gimė aplinkoj, neperteklius buvo, aplinka suko, banditai, ten kokie mafijozai, ar kažkur. Ir jisai taip pasitokė susiformavo. Jis gali transformuoti save ir tapti absoliučiai sąžiningų žmogumi, kuris nedarys jokių aferų. Gali. Suprantat, niekas negali priversti daryti. Tai reiškia, 5%, aš tai statistika. 5% žmonių visada voks. Visada. Pasitaikius progai voks. Yra 5%, lieka dar 95%, kurie niekada nevoks. Niekada. Tiesiog jie gali, bet nevoks. Guli čia modanas su pinigais, neartin dar. Niekada, ne apie jokių. Ir aš sutikęs be abejo, ne vieną, pavyzdžiui, sąžiningą policininką, pripasipažįstu, jaunas būdavo, tikrai duodavo kišių. Tikrai. Nežinau, kada paskutinį kartą dariau. Gal dariau bendrai, prieš kokius gal. Pakankamai simai Latvijai. Tai va, bet prisipažįstu. Tai 5% niekada nevoks, niekada. Ir dabar ką daro likusiai 90? Kaip mano? Gali neatsakinėti. Jie pagal aplinkybės. Vienas idiotas 5 kartus, recidivistas, vagys. Recidivistas tai yra, kuris nuolatos kartoja tą patį ir pataiko į kalėjimą. Jis nesupranta pasiekmių. Ir jis pataiko. Galima sakyti ten dar, taip, ką jam daryti, žinot, čia bla bla. Aš kalbu apie esminius dalykus, kurie gali padėti jums, doriems, normaliems žmonėms. Jeigu aš eičiau kalėjimų mokymus vesti, aš ten kitaip kalbėčiau. Tikiuosi, kad jie irgi galėtų aišku mane žiūrėti. Žinau, kad ten tikrai galima padaryti viską, tikrai. Gal jau žiūri kas nors. Todėl, kad ten irgi žmonės, taigi čia tik tai jų vertybės tokios ir viskas, kai galima pakeisti. Tik nėra problemų, kūnogi nereikia keisti. Kūnas gyja.
ten, nežinau, nusikaltėlio nuo padaraus žmogaus gi nesiskiria. Ir todėl, ką daryti? Kadangi mes tą žinom tą informaciją, ką žmonės daro? Įkarkim, priima žmonės į darbą. Yra toks darbas, tai koks, nesupykit vėlgi, aš tiesiog kaip pavyzdį, nu kur lengviausia tai padaryti, kur daroma. Tai yra kokie nors ten sandėlininkas, maksimos parduotuvių darbuotojas, jūs žinote, kad, pavyzdžiui, maisto prekių parduotuvės, rūbų parduotuvės apie 5%, nu, nuo 2 iki 5% nurašo vagystėms. Jis žino, kad tokia statistika, kad be streso gyventi, jie žino, kad tai galimas dalykas. Ir jie nurašo, tik supranta, kad tai vyksta. Reiškia, tai yra, nu, žmonės nuvagia, taip, nes jie ten pasiteisinus savo visokių, jiegi nesako, kad aš blogas, būsiu blogas, nes jau aš mažai uždirbau, man daugiau reikia, šitie turčiai turi pinigų, nenubėdinės. Čia nesvarbu. Ne apie tai. Ką daro žmonės? Jie pradeda kaltinti kitus, kad jie vagia. Ką jie daro? Jie pradeda sakyti, kad reikia surasti padorų žmogų. Nėra padorių. Nėra nevagių. Yra žmonės, kokie jie yra. Ir žmonės dažnai pataiko tokią pinklę, jie vis bando surasti padorų partnerį, padorų žmogų, ne. O reikia ne tą daryti, reikia keisti save. Ką aš turiu padaryti, kokią sistemą, saugumo, kamerų, kažko sukurti, kad žmonės negalėtų pavogti. Taip aš padėsiu jiems, jie nenusikals, padėsiu savo. Bet ta, reikėsgi keis mane, o visi pripratė keis kitus. Aš tavim taip pasitikėjau. Aš tikėjusi, tu sąžiningas žmogus. Ai, kokia manipuliacija, ne, kaip. Aš tam pasitikiu. Ir ką tai reiškia? Tai neturiu teisę suklysti, tai aš nenoriu su tam prasidėti. Ne, dažnai tai buvo ir jum. Nes mes norim keisti kitus. Na, tu pasikeis, tu būk geras, tu būk padarus, tu man pažadėk. Va. O reikia savę. Savę. Kad mane nenorėtų apgauti, kad aš nesuteikčiau galimybę ir taip toliau. Nu, šitaip įvojame aštriai. Nes aš man tenka dažnai pastoviai dirbti su verslais ir ten susiduria, kad kur aš normalių žmonių ir taip toliau. Nu nėra, nu normalių, nu 5% normalių. Kiti visi, nu, aš savo neišprusimo, neišmanimo, nespecialiai, ašgi pas prisipažįstu, irgi darydu daug visokių blogų dalykų. Taigi tu ne dėl to, kad tu tai blogai, tai gerai, tai darysiu blogai. Nėra to. Taigi tu turi įtakojamos aplinkos, tai tu darai tai, kas aplinkoje normalu. Jeigu tu pakeiti aplinką, tu supranti, kad kodėvė, kodėl aš taip gyvenau. Jeigu mes nuvažiuosime, nežinau, pas indėnus kokius nors, arba ten Zimbabvė, ar ten pas aborigenus, jie mums ten, nežinau, pagaus, nupjaus ko ir valgys vakarienės, tai ar jie blogi? Nesukis kažkoks, tai šalis atėjo, mes nugalėjom ir dar valgyt parnešių šeimą ir žmonas ar šaunolis, mano, didvyrį, daug takoja, baltoja žmogaus, suvalgysim kokią mėsytę skanį. Suprantat? Vertybės, aplinka. Todėlgi, o mes pasaulis draugai realus, kaip aš šiandien kalbėjau, tam trumpam video, jeigu jūs jį matėte, jeigu nematėt, nuėkit žemyn, mano Facebook čia puslapyje ir pažiūrėkite, aš kalbėjau irgi apie tai, pasaulis yra realus. Ką mes apie įsivaizduojam, tai mūsų tik tai iliuzija, mūsų fantazija. Kartais jinai atitinka. Jeigu aš įsivaizduoju, kad maksimum nuėjus, man nusipirksiu vandens, ir atėjau vandenį randu, mano kaip ir tas lūkestis pasiteisino. Taip mes galvojam, kad viską, ką aš galvoju, pasiteisins. Bet dėja ne. Nes aš galiu ateiti ir vandens nėra, tai dažnai būna. Nes aš ne bet kokį vandenį geriu ir dažnai nebūna. Tai dabar kas tai yra? Aš nusiviliu? Ne. Ne? Nu, taip yra. Bet gyvenime yra tūkstančiai dalykų. Ir taip mes save greunam. Bet sakau dar kartą. Pagalvokite, kur jūs pagaukite save, kur jūs apie patį save susidarė lūkesčius geresnius, negu nu tiesiog, kurie netitinka. Man pavyks, man dar kažką, aš dėl to sakau. Kuo giliau tu taip diskutuoju, pasakoju jums, atsakinėjusiu klausimus, turbūt daugiau suprantu beprasmingumą, tu visų motivacinių, tu visų tokių seminarą, kur jūs skatina daryti kažką, nes nu, tai neįmanoma. Tai malonu, tai linksma, tai smagu, tai gera emocija, bet rezultato neduos. Nes rezultatas tai ilgalaikis procesas. Kaip ir kelias kažką suprasti, kažką išmokti, tai yra kelias. Ir aš laimingas kiekvieną dieną nuo to, kad aš pasirinkau, priimu tas vidinės vertybės sau, kad aš eisiu gyvenimo keliu. Ir mane džiugina mano progresas. Klaidos, išbandymai, visokie dalykai. Mane neliūdina, ne truputų, kad čia tik tiesiog, nes aš nusprendžiau taip. Ir aš be abejo stebiu, progresas ar vyksta, nes galima save irgi meluoti, apgulinėti, oi, fainai, daug patirties, ką ta patirties. Progresas turi vykti. Judėti į priekį turi. Gerai.
Okei, okay, aš kaip visada tai pasakoju, turbūt nesu emocija, nežinau kaip jums ten atrodo. Šiaip. Taigi, okei, okay. Yra klausimas. Nu gerai, apie klausimą atsakysiu ir po to paimsiu, kas yra įvaizdis ir taip toliau. Kaip palaikyti santykius su artimaisiais, kurie nepritaria tavo naujam gyvenimui, gyvenimo būdui ir augimui? Nu, žinot, vėl ta pati tema, ne, o dabar Brigitai turėčiau atsakyti, tai siųsk juos po velnių. Ką dabar, mamą, tėtį ten ar vaikus? Gerai, Brigita, atsakysiu plačiau ir jeigu myli jos, o manau, kad tikrai myli, žinosiu, kaip su jais elgtis. Nes tai tiesiog susiję su lūkesčių tema. Kodėl žmonės nepritaria mūsų pokyčiams? Žmogus taip susiformuotas visuomenės, kad jis ieško šiltos vietos. Jis nenori augti, nes tai sunku. Jis nenori tobulėti, nes tai skaudu. Jis nenori transformuotis, nes tada jisai nebebus jisai. Jis bus kitoks. Ir jį gąsdina ta nežinomybė, nes jis nori garantijos. Jis nori garantijos, kad ten bus geriau. O garantijos nėra. Tas pats liečia, kai mūsų aplinkoje kažkas pradeda kažką išsimaivyti, išsigalvoti. Mums pasidaro baisu. Bet iš tikrųjų mes bijome ne už tą žmogų, kad jam bus blogai, mes bijome už save, nes mums reikės tą žmogų pažinti iš naujo. Ar kam nors iš jūsų nebuvo baisu naujosios santykius? Kaip jūs pradedate susipažįsti su žmonėmis, ant kiek jūs atsargūs? Tai tas pats ir jūsų artimieji taip pat, jie nenori iš naujo santykių su jumis pradėti, su jūsų naujoju aš. Jie nenori naujų pažinčių. Nes jiems bus sunku. Ir iš tikrųjų, jie jūs pradeda žiūrėti kreivai atsargiai, taip kaip į naują žmogų, į naują aš. Ir todėl tai visiškai normalu, kad jie nepritars, bet jie nepritarė taip, kaip pritarė jūsų senajam aš. Senai Brigitai, jie pritars, jeigu grįši atgal. Bet kai tu pradedi kitaip kalbėti, kitaip mąstyti, kitaip reaguoti, keisti aplinką, kitokie norai, jie žiūri atsargiai, jie žiūri kaip į naują žmogų. Tai yra, jie nežiūri kaip senai. Todėl čia visiškai normalu ir jie neturi pritarti ir neprivalo. Argi, kai tu sutinki Brigitą naują žmogų, tugi nereikalauji iš jo, kad jis pritartų, palaikytų, jis taip stebis, jam keista, kodėl tu taip, kodėl anaip, nu, jis tavęs nepažįsta. Jis tyrinėja, daug ką nutyli, daug kas nepatinka, nes nepažįsta tave gyli. Taip pat ir čia. Bet kadangi pas Brigitą, pas tos žmonės, kurie irgi pradeda augti, ryšys tai lygis tam pačiam lygiai, kaip buvo, o tu pasikeitus. Ir tu sakai, supraskit mane čia, jie sako čia, bet jau viskas, jau ryšys nutrunka. Tu reikia naujus ryšio kanalus įjunginėti, ne? Naujus kurti. Naujasis aš sportuoja, auga, sveikai maitinasi, pozityviai mąsto, čia aš naujausias. Eik, tu seniai, ką tu čia pasakai, eina valausi, kalsi, pakalbėsim kaip senais laikais. Sakai, pavilniu. Eik, tu ką tu maivaisi, ašgi tą pažįstu nuo vaikystės. Jūs galvojate, aš negirdėjau tokių dalykų. Tai aišku. Nes jisai ten, jis neblogas. O aš čia ne aukščiau žemiau, skirtumas kas, kur, čia aš tiesiog, nu, mes taip, jeigu augot, tai mes aukščiau. Ne, gal mes žemiau. Žiūrint, kokia vertė. Suprant, koks turinys. Todėl, Brigita, viskas normalu. Viskas adekvatu. Tiesiog jūs tampat svetimi. Tai yra, pradedat pažindytis iš naujo. Kur problema? Iš naujo. Kad pažintys nevyks taip, kaip nori, arba kaip ten. Nes tu juos pažįsti, jie tave pažįsta. Tai aišku, ne. Todėl aš kaip dar kartą sakau, santykius, visus santykius, kurie ten gresia skyrybos ar išsiskyrėt, galima absoliučiai sutvarkyti. 100%. Klausimas tik tai toks, kas iš tų, kas o ten jau viskas trūksta, plyšta, nebendraujam, nemylim vienas kito, kas iš jūsų pasiruošę 5 metus tvarkyti juos? Niekas. Tiesiog problema ne metodologijoje. Problema ne tame, kad tai neįmanoma, įmanoma, bet problema tame, kad mes per silpni. Todėl lengviau išsiskirti, nu, statistika sako, ir bandyti ten kurti juos, nu, šiek tiek jau su tą patirtimi, nors tai ne faktas. Ne faktas. Kad pavyks, nes mes, yra žmonių, kurie 4 kartus vedė išsiskyrę, reiškia, jie nieko neišmoko. Yra žmonės, kurie, nu, visą laiką kartoja tas klaidas, kažkas vis migruoja, vis meta darbus, jis pradeda nuo sprogti, jis nieko nepasiekia, nes jie nieko neišmoksta. Nu, tai yra faktai.
Aišku, turi daug atsakymų, ten buvo blogai, čia buvo ta, čia ta, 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 visokio. Bet jie vis nieko nesukuria. Ką parekomenduosiu? Nu, nesustoti, nesustoti. Taip, Agnė uždavė klausimą, kaip prijungti vyrą į pokyčių sūkurį, kuriame jaučiamas augimas, kad nevyktų stabdis. Agnė, aš išsamei kalbu tai iš mokyklos kurse. Nueikite į www.išmokykla.lt ir paskaitykite pamokų modulius. Moduliai yra, tai pamokas, kiekviena pamoka, aš visą pamatą sudėlioju. Negaliu tai pasakyti va taip tiesiai, nu nebent kas toks ateina man, tai pasakyti taip. Pavyzdys. Pavyzdys. Būkit tuo nuostabiu pavyzdžiu, kad norėtų žmogus irgi siekti. Bet mes dažniausiai būna blogas pavyzdys. Mes pradedam aukti, mums atrodo, mūsų pasaulyje, šviesėti, tobulėti ir taip toliau. O kitą pradedam menkinti. Tai ką, kada tu pradėsi aukti, aš toks įsimoningas, pažiūrėk, tu geri alų, nes parto, na, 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 na. Ir žmogus žiūri, jūs gal kažkoks čia pagėžingas, tipo šviesuolis, kažką ten bendrauja su kažkiais tokiais pačiais. Dažnai mes matome, tai pilna tokių, kurie gūrų ten sėdi, klauso, visi jūs čia, o aš ten valausi karmą. Pilna tokių žmonių, milijonų. Todėl, Agnė, pavyzdys. Nu, žiūrėkite, duodu pavyzdį. Koks nors, apie vyrus galiu kalbėti, ką noriu, koks nors toras senas, dėdas, bjaurų, šlikštų, sėdi alų gurkšnio ir mokina tave kaip gyventi. Sakysi, ir tu šit. Bet tai jeigu daug pasiekęs, realizuotas, laimingas, sveikas, gražus, ten koks nors, sakys, ne, ne, tu, aš čia taip gyvenu, nieko, nekabinėsiu, klausyk, o kaip tu pasiekė tai? Manau, motyvuoja pavyzdžiai, bet geri pavyzdžiai. Nu, kitus blogi pavyzdžiai. Dalyvauti, tūsinti, nu, yra įvairių. Privokai, apgauti, nu. Todėl čia yra pasirinkimas, bet faktas, kad pavyzdžiai, tu reikia būti pavyzdžiui. Yra mano viena tokia citatų senų, kad mes galim pasirinkti, kokiu pavyzdžiu kitiems būti. Blogų pavyzdžių, kaip nereikia gyventi. Ir gerų pavyzdžių, kaip reikia gyventi. Agnė, viskas kas jūsų rankose. Pavelas užduoda klausimą, jo čia tas aktualus. Pasiruošęs visada dirbti santykiuose, bet vat moters tokios nerandu kol kas. Kur irgi norėtų. Pavelai, nepasidok, nesustok. Žinai, man irgi, aš 40 metų nepasidaviau, yra jau to keliu. Ir nejau dėl to, kad man, o man 30 reikia ženintis, o jo reikia. Ne, aš nenorėjau dėl to, kad. Aš norėjau, kad tikrai ką. Ar pavyks, aš negaliu būti garantuotas, kad iki grabo lentos ten, ar kaip ten sako, ne? Da gyvensim kartu. Bet faktas, kad aš žinau, ką darau, tikrai. Todėl, Pavelai, tu tikrai pajusi, kad tai, kad tu norėsi. Dabar gal tu nori, nes tu vienas. Dabar tu gal nori ten, žinai, dėl kažkokių, tai gal turi sąlygų, tai reiškia, kad galbūt nepasiruošęs, bet patys laikas tikrai supras. Eik savo keliu, ypatingai vyras. Vyras neturi medžiot moterų. Vyras turi eiti savo keliu, realizuoti save, atrasti savo veiklą, jis turi varyti ir jis sutiks moterį, beidamas, jinai ateis. O kitaip kaip, matai ten kažkur horizonte, tik eidamas. Nu, čia mano patirtis. Mano, nežinau, metodikai galima, nežinau, pavadinti negalima, bet nu, tiesiog, o aš taip gyvenau, to tikėjau, taip atsitiko, viskas kol kas pildosi, kaip aš išsivalęs smegeninę, išsivalęs visą brūdą iš savęs, kiekvieną dieną mokinuosi, paskutinį 5 metai, tai turbūt viskas vyksta tiesiog nu, nerealiai pagal planą, jokios sėkmės, jokios tokios, kad man kažkas padėjo, ne. Tiesiog, taip, viskas skiriasi, laikai, bet tiesiog, taip kad viskas pas jūs irgi pavyks. Tu, Pavelai, dirb ir viskas pavyks. Taip, Živylė uždavė klausimą, su valdinga reikli savo ir aplinką. Esmeninis santykis, tai labai atbaido vyrišką giminę. Man save pristabdyti ar tiesiog atsirinkti? Živylė, palyginu su kom tu valdingu. Palyginu su kom. Jūs supranti, jeigu, pavyzdžiui, tau pasitaikytų kelyje Donaldas Trumpas, suprastum, kad maža, maža mergaitė esi. Viskas nu, yra, kaip sakant, nu žinot, nu, aš penktokas, valdingiausias klasė, ateina devintokas, nu ką, lochelį. Va? Tai aišku, galima sakyti, vyrai, lochai, nu, neįsmė. Tiesiog principas.
Nes mes labai lengvai save sumenkinam, sužeminam, ką tu per daug nori, man irgi daugybė sakytų, ką, nu, nesigalvok, va, ramiai gyvenk ten. Nu, nenoriu ramiai, noriu su nuotykiais, ką man daryti. Su nuotykiais linksmiau geriau sekasi. Todėl pirmiausia, Živilė, būti savimi. Antras dalykas, reikia suprasti. Svarbų dalyką. Jeigu esi per daug vyriškos energijos pilna, o aš pasakoju taip pat, iš mokykla.lt yra pamoka skirta moteriškai, vyriškai energijai analizuoti ir duodu testą, kaip ištestuoti ją. Kiek yra? Nes jeigu pas jūs disbalansas, jūs daugiau vyriška. Atitinkamai tu pritrauki kompensaciją, vyrą, silpną, nes jis, moteris yra energetiškai, nu taip emociškai sako, bet ne emociškai. Energetiškai daug galingesnė už vyrą. Ir jeigu moteris vyriška, vyriškas vyras prie moters tokios neįs. Aš jums pasakau, nes mesgi balansą. Tai jis moteriškas, nu tarsi silpnesnis vyras, nes tai kompensacija, žinot, kompensuoja viens kitą. Jeigu moteris moteriška, nu tai suranda tokį tipą despotom, taip sako, tai čia gali būti irgi moteris per daug moteriškų, nėra joje, o pas moterį, irgi turbūt vyriškos energijos. Tai yra konkretumas, logika, mąstymas, jo, drąsa, turi būti. Bet jeigu jos per daug, disbalansas. Taip, tai vat, okay. Gerai. Įvaizdys ir kaip jis įtakoja santykius. Smagu, kad jūsų virš 100 prisijungusiu. O bandau įvairių laikų vesti. Ir vakare, ryte, dieną, žiūriu į vakarą, kažkaip patogiau, manau, ne? Žiūrėsim. Taigi, kas yra įvaizdis? Ar jis reikalingas? Kodėl man tokia tema atėjo? Man karts nuo karto, jo gediminai taip pat, nediskutuokit, taigi vampyrai, ignori energijos, kad kažkas supyktų, todėl ignoras geriausia. Ignoras. Taigi, rašo kas nors man, būna parašo kokią materėlę, moteris nepykia, dažniausiai kažkaip. Vyrai vat pasikeikia, tai tiesiog beprasmiškai šis, negali nieko argumentuoti, kad aš neteisus. Tiesiog toliau tai yra grinas vampyras ir tiesiog reikia ignoruoti, neduoti jam energijos. Ir komandos blokos man visiems laikams. Ir todėl principas koksai, ką sako ir ką mano žmonės, jie nenori suprasti esmės ir man kartais parašo, o, tu ten kažką pasakai ne to, ką aš įsivaizdavau, tikėjusi, lūkesčius. Tavo įvaizdis mano akise krito. Oi, tu kalbi su akcentu, tavo įvaizdis mano akise stipriai nukrito kaip mokytojo. O kad man nusispjauti, nes aš žiūriu turinį, jie net nesupranta. Argi man sudėtingus įdėti šlipsą, nueiti į palavinti savo lietuvių kalbą ir išmok gerai šnekėti. Bet ar nuo to turinys pasikeis, tokie žmonės, jie ant tiek iškreipia savo gyvenimo suvokimą, kad jie vadovaujasi įsivaizduojamais modelis, tai yra to apsimetimo. Tai yra, tai žmonės tiki visko. Tai dažniausia būna labai sužaloti žmonės gyvenimo, nes jie tiki. Jie pažiūri televizorių, ten politikas žada kažkas, sako, rimtas žiekoks, rimtas, nu, jis pertas pasitikėjimo. Kaip? Kokiu būdu? Įvaizdys atitinkamas. Tai yra tas apsimetimas, tas skafandras, tas ta kaukė uždėta, kas būna ir santykiuose, kodėl aš atraukiu šitą temą į santykių laidą. Santykiuose, kodėl meilė žlunga po 3 metų. A todėl, kad mes pavargom nešiotą skafandrą, mes pavargom apsimesti. Mes jau viskas atsipalaidavom ir esam tikri ir aišku, viens kitą šokiruojam. Aš nesitikėjau, kad tu toks, tu buvai pradžioje santykių kitoks. Ne! Aš sudariau įvaizdį tavo pradžių santykį. Aš apsimečiau, užsidėjau kaukę, nes mačiau, ko tu tikėsi. Bandžiau ištaikyti. O dabar aš tikras. Tikras. Štai kas yra įvaizdis. Štai kas yra įvaizdžio kūrėjai. Vienmainiai, melagiai, apsimetėliai. Štai kas yra blogasis marketingas. Blogasis marketingas tai yra netikra. Iškiš produktą, iškišti paslaugą, kurią netiki, kurį neneša naudos. Štai kas yra. Todėl principas įvaizdžio tai yra apsimesti. Sukurk įvaizdį, tai yra, neparodyk save, koks esi, sukurk įvaizdį.
Suprant? Ir mes nuolatos tam mokinasi. Vaikas sėdi, muistosi, vaik ramiai sėdėk. Nori verkti, kenčiu. Jokinga, nežvenk. Apsimesk, apsimesk, kaukiu, kaukiu, kaukiu. Paskui, nu. Ir pliūpsnis koks nors būna. Ir mes būnam šokę. Mes būnam šokę. Oh, nesitikėjau. Pranat, kaip yra linksma ir įdomu. Todėl man asmeniškai vaizdis pats baisiausias dalykas. Kaip ir kaukis, kaip ir viskas. Norisi verkti, verkit. Ir nusispjaut, ką apie jūs pagalvos, nes dabartinė jūsų būsina natūraliai. Jūs netidžiuojatės tom. Jūs norite tai pakeisti, jūs norite sustiprėti. Negali susilaikyti, parieko dar kažką, darykite tai, nes kitaip jūs žalojat save energetiškai, jūs greužiat save iš vidaus. Bet be abejo koreguoti kitai. Nes yra žmonių, kurie mėgsta manipuliuoti. Aš toksai, bats į snukį, mano tokia natūra. Nu. Todėl nesiekite įvaizdžio. Nesiekite apsimesti. Žinot kodėl? Svarbiausia, kad jūs prarasite save. Jūs pamiršite, koks jūs esat. Tai visi įvaizdžiai, statusai, inteligentiškumas, aristokratija. Mes pametam save ir paskui galim niekada nerasti. Kas dabar iš jūsų, kuriam 50-60 metų? Kas gali pasakyti, aš save pažįstu? Aš žinau, kas aš. Aš žinau, kam aš. Ką aš moku. Ne tai, ką aš išmoku. Kokia mano natūra, prigimtis. Pametė. Kai vaikas man buvo aišku. Ne, kiekvienam iš jūsų vaikas buvo aišku. Noriu būti doktoru, noriu būti lakūnu, noriu būti kažko. 12 metų mokyklos praeina. Kom noriu būti, nežinau, stosiu kur draugai. Pametė save. Pametė save tarp visų tų nereikalingų dalykų. Prantat? Daiva užduoda gerą klausimą. Ko to apsimetimo reikia? Kas iš to? Daiva, manau, kad pas kiekvieną iš mūsų yra mažiausia 500 kaukių. Jeigu susitiktum su manimi, aš parodyčiau mažiausia 50 tavojų. Tai yra, taip yra. Nesakau, kad dabar aš natūralus, kai aš ten bezdu, reaugiu ir taip toliau. O čia aš tikras. Yra daug instrumentų, tarkim, vienas iš instrumentų yra, kad žmonės šalia mūsų nesijaustų nepatogiai. Tai yra netenkinti jų užgaidas, bet būtent, kad jie nesijaustų. Tai čia, aišku, be abejo, kitas sakys, jis jaučiasi nepatogiai, kai aš be kostimo ir be šlipsio ir ten be kažko. Ne, ne, čia visai kitas dalykas. Visai kitas dalykas. Bet aš noriu šiek tiek pat atskleisti, kad mes visi turim. Jeigu kažkas iš jūsų galvoja, kad jūs natūralus, nėra tokių žmonių. Aš nesu tikęs. Ir aš irgi nesu 100% toks savimi, natūralus pats aš. Nesu, bet aš kapstau. Jeigu jūs galvojat, kad aš tikrai natūraliai arba natūralus, patikėkit, jūs klystat. Tik, kad aš dirbu su savimi, mažai kas dirba. Tai nenuėti į seminarą, nepaklausyti muzikos, tai nenuėti pas šiuo paklausyti. Tai yra aš giliai dirbu, pats kuriu. Pats analizuoju, dirbu su mokytis ir taip toliau. Tai yra labai giliai, labai daug, visą laiką, kiekvieną dieną, daugybę metų. Ir patikėk, kad aš nenusėmiau visų kaukį, nenusėmiau, nesipratau dar gilį savęs. Tai kelias. Todėl. Gerai, kas dar? Loreta sako, aš mokinuosi, kad nesugadinti vaikų, jų norų ir pašaukimo, neužblokuoti su tarakonais. Taip, čia geras skaitinimas. Gerai, kad mokiniesi, labai gražiai parašėjai. Tikrai palinkėti, kad iš tikrųjų mokintumės būti. Ne kad aš mokinu vaikus. Tiesiog taip, mes bandom suprasti, kaip mes galim padėti. Tai labai svarbu, nes niekas nežino visko. Čia yra nerealu tiesiog. Todėl reikia matuoti, išstebėti jų progresą, tą psichologinę raidą, domėtis, kaip tai vyksta. Daug labai instrumentų, iš tikrųjų aš irgi duodu, yra labai superinis apie vaikus. Ten 6 valandos, tikrai daug patirties įdėta ir darbas ir su vaikais, su šeimomis ir taip toliau. Todėl taip, šaunoliai, kad jūs stengiatės tą padaryti. Gerai, Edgaras rašo. Grįšiu į Lietuvą, jeigu 1000 eurų į rankas mokės. Tai gali mokėti ir 10 000, jeigu atneši naudos už 15. Edgarai. Maždaug po 5-8 metų
kad priimti darbą nereikės jokio diplomo. Nereikės visiškai. Man jau senai nereikia, kad priimti. Kokio 15 metų, 20 metų, kiek aš man teko būti darbdaviu ir taip toliau, man, aš niekada nežiūrėjau, ką žmogus baigęs. Aš žiūrėjau, ką jis gali. Ir todėl mes ateisime to, kad mus mokės už rezultatus. Mums nemokės už tai, kad mes ateiname į darbą, nepavėluojam ir sėdim prie kompo. Mes mokės už padarytus darbus. Draugai, ruoškitės prie to. Ruoškitės. Aš labai išsamiai pasakau ir verslas ABC kurse. Ir tai ateis. Tai kažkas pyksta kapitalizmo, jūs norite būti grįžti prie Tarybų sąjungos, kur 180 rublių gavai ir eilė būtų gauti. Tai yra plius ir minusų toje sistemoje, bet aš sakau, kad tai yra realybė. Ir tos realybės jūs nepakeisite. Kaip individumas jūs nepakeisite. O suburti daugybę tokių žmonių, nu, čia yra ką veikti. Todėl bet kas, Edgaru ar kam tik norite, mokės ir 1010. Bet reikia suprasti, kad turite uždirbti daugiau negu ši suma. Tai yra įmoniai, kur jums mokės uždirbti daugiau. Jeigu jūs dirba 10, jums sumokės be problemų ir 2, ir 3, ir 4. Nu, tai reikia priklausyti, kokia tai prekia. Paprasta. Bet kažkodėl tai dažnai, netaiko Edgaru, nes nežinau, bet dažnai žmonės mano, kad turi mokėti šiaip jam. Nu, tiesiog, nu, kiti mano, kad jie turi aukštąjį ir jau to mažiau už 1000 nedirbs. Jie net nemasto apie vertę žmonėm. Ko jis iš to? Tu privalai mokėti, nes aš turiu magistrą. Kas čia per toks? A, nes sistema veikia. Tokias vertybės buvo, kad to aukštasis garantuotai gavosi darbo inžinierių, dar kažkas. Nu, tai buvo, bet dabar viskas to nėra. Ir jeigu mes nesugebam adaptuotis prie naujų besikeičiančios aplinkos, mūsų, jo, mes taip teksime migruoti, dirbti ten užsienį juodą darbą už tą patį tūkstantį, nu, tokią sistemą. Taigi, taip, Sigitai, teisingai, pinigai ir uždirbami. Jau buvo, kad mokėjo, taip visiškai, Edgaras rašo, kad prie Tarybų sąjungos buvo geriau nei dabar. Nu, mano tėčiu taip pat, sako, jam buvo geriau. O man nebuvo blogai ir tada, bet man dabar daugiau patinka, nes aš viskas ten buvo gal ir įdomu, bet labai daug apribojimų ir geležinė uždanga. Man nepatiko, aš mėgstu keliauti, aš daug šalių aplankęs, 50 virš, nesiruošiu sustoti. Nėra tikslas, ko daugiau iško aplankyti, aš ten visų draugų turiu ir dėjų, bet kiekvienam savo, bet Edgarai, negali grįžti į Tarybų sąjungą. Ir Rusija tikrai nenori. Nors Maskvai smagu, smagu. Smagu, jo, smagu. Tai va, todėl reikia nekalbėti, geriau darom, draugai darom. Taip, dar viena ir viskas. Aš šiandien jau valandą. Sanata. Bet dažnai žmonės bando save apgauti, įsitikinti, kad jie yra kitokie. Galbūt dirbti padėti reikėtų nuo nuoširdaus pripažinimo savo, o tik tada kitiems. Taip, taip, todėl sakau, aš nemėgstu, kai tau bloga, o tau sako, a, pralinksmėk, va, pamedituok, arba išgelk kokio gol ir to pagirės, bet paskui reikia atsikelsi, bus taip pat bloga, dar bus pachmėlas. Pagirės. Tas pats ir čia, ar ta mantra, ar ta malda, ar tai nueisiu dievulio, paprašysiu, jis padės, kokiu būdu jis padės, aš nesivizduoju. Tai, nu taip, nuo savęs. Ir be pripažinimo savęs savo, koks tu esi, kad tu vertas tai, kad turi, kad tau niekas neskolingas, tai yra pirmas žingsnis į sėkmę. Todėl noriu baigti jau laidą šiandien. Buvo smagu, tikrai buvo smagu. Ir panaudokite tą ryšį tarp savo visų draugų, pažįstamų, kurie susipyko, su kuriais draugavot, kurie ilgitės. Išjauskite, koks ryšys tarp jūsų ir jų. Geras, pozityvus. Atsiprašykite, atleiskite ir taip toliau. Atstatykite, nes tai labai svarbu, tai mūsų energetika. Taip pat duodu dar vieną tokį mažą instrumentą. Visi klausia, kaipgi ten nueiti kažkur tai link tikslo. Pirmas dalykas, reikia pripažinti, koks tu esi. Pamatyti savo visus pliusus ir minusus. Antras žingsnis. Tai yra, reikia suprasti, kur turi nueiti. Ir trečias žingsnis, tai yra, kaip reikia save transformuoti, kad aš ten atsidurčiau. Jeigu aš noriu, tarkim, moku kompiuterių, pavyzdžiui, kažką dirbti, moku, bet pripažįstu, kad prastai. Nu, tarkim, programuoti, bet esu toks eilinis programuotojas. O noriu būti labai geras ir uždirbti 10 tūkstančių. Tai trečias žingsnis, tai yra mokintis. Išmokti, įsidarbinti, nu, kaip pavyzdys. Taigi, todėl ačiū, draugai, gero vakaro, nu ir pasimatysime kaip visada kitoje laidoje. Ačiū, kad buvot kartu, ačiū už klausimus, iki.